Sveiki, gerbėmieji žiūrovai. Mano vardas yra Bauhenk. Vienuoliškas vardas, o taip tai Kęstutis Marčiulynas, kaip visi žino. Ir mes su broliu susitiksime su jumis šeštadienį. Šį jau spalio 7 kongresų rūmose Vilniuje. 17 valandą ir lygi 21 valandos. Lygi 21 valandos numatyta mums būti ir tai nebus galbūt dėl mūsų kalbų, bet diskusija. O tai svarbiausia tą vakarą, nes daug klausimų pa žmonės kyla Lietuvoje apie religijų skirtumas, kas geriau, kas blogiau, kas kam priklauso, ypač dabar, kada pasaulis kenčia galbūt nuo tų nuomonių skirtumų. Ir visi galvoja, jeigu mes jau skirtingai apsirengę, skirtingos, tai mes jau kažkokie nedraugai, kažkokius skirtingus darbus dirbam. Dvasinė žmogaus paieška dvasios viduje, tai yra mūsų visų bendras reikalas. Visų ir vyriausybės, ir paprastų žmonių. Skirstimas į gerus ir blogus, mūsų, ne mūsų, tik tai dar paaštrina tą konfliktą, iš kurio paskui labai sunku išeiti. Reikia išminties. Tam reikalinga jūsų atėjimas, jūsų diskusija. Tad kviečiu jūs atėjimą. Kviečiame jūs. Kviečiame į dvasingumo kelią. Sakoma, ilga kelionė prasideda nuo pirmo žingsnio. Tikimės, kad susirinks žmonės jau žengiantis tuo keliu, bet manome, kad turbūt bus žmonių ir svarstančių, ar žengti kelią link Dievo, ar žengti pirmąjį žingsnį savęs pažinimo keliu. Kviečiame ateiti, padrasinsim jūs žengti. Be abejo, galima ilgai ir daug šnekėti ir nieko nepasakyti. Galima patylėti ir viską pasakyti. Kviečiame jūs ateiti, pasėdėti, patylėti, paklausyti, pamąstyti. Jeigu širdyje pajusite norą paklausti, išsisakyti, labai apsidžiaugsime. Mes turėsime daug laiko tą vakarą kongresų rūmose susipažinti, pabendrauti, pasvarstyti ir galbūt širdyje pasodinti dvasinio pažinimo medį. Kviečiame jūs. Taip pat šį kartą kviečiamas ir su mumis kartu dalyvaus, šį kartą negali, dėl to, kad išvykęs yra brolis pranciškonės Peškaitis ir jisai taip pat, manau, turės ką pasakyti, nes jo kaip vienuolio, kaip mano pažįstamo vienuolio, atviras protas, tai yra nedaugeliui duota, neturi išmės, kokiai konvencijai mes priklausytume, atviras protas, padės lengviau susigaudyti tose tiesose, kurios sunku yra atrasti. Aš ateisiu mokytis, aš ateisiu ieškoti bendrumo. Visi mes kartojame rožančių. Ar mes jį nešiojame ant rankos, ar mes jį širdį kartojame, visi mes kartojame rožančių. Mus tai jungia. Dėl to man bus labai įdomu rasti panašumų. Ačiū ir iki pasimatymo. Pasimatymo.